Jau leisit pakalbėti apie gegužės pirmąją. Dabar jau varome gegužės pirmąją. Ponia Kristina. Nu, norit su vėliava ateiti? Noriu ir ateisiu. Pirmadienį. Netgi su raudona galiu ateiti. O kodėl su raudona? Mūsų oranžinė spalva. Aš jau pasakysiu, kodėl su raudona. Todėl, kad aš labai gerbiu tos žmonės, kurie gegužės pirmąją kovojo už tai, kad būtų 8 valandų darbo diena. Jo. Po raudona vėliava? Taip, tais laikais raudona vėliava buvo simbolis daugybės vertybių. Bet tai gal mes neįvedinėkime simbolių. Čia ne vieni nezabūskas, kiti raudonų vėliavų, ką nori svinio. Esmė ne tame. Ką darys profsąjungos, sakykit. Aš noriu pasakyti jum, kad Romos popiežius 1955 metais gegužės pirmąją paskelbė Šventojo Juozapo darbininkų globėjo dieną. Tai mes kažkai taip nesam prisirišę prie vėliavų ir taip toliau, bet jūs taip. Teisus, prieš kiek metų darbuotojai reikalavo 8 valandų. 1886 Čikagoje. Jo, 8 valandų reikalavo darbo dienos. Ir jo šaudė, brangi ponė. Jo, o šiandien mes grįžtam prie to paties. Mes irgi reikalaujame 8 valandų darbo dienos, nes viršvalandžiai po naujo šito kodekso, kur taip džiaugiasi, kaip čia labai gerai Lietuvos pakilo, reiškia, investavimo rodikliai, kad jau dabar pas mus čia visi taip nori važiuoti investuoti, ko iš tikrųjų ne visai matosi. Socdemai rinkimus pralošė. Šitaip, socdemai pralošė rinkimus. O bet Kelčius dabar iš viso turėjo pasiltėpti kitoj partijoje. Jo. Už kito pavadinimo. Tai va. Tai vienu žodžiu, bet ką mes dabar matom? Taikymas tų įvairių formų darbo laiko apskaitos, tos darbo sutartys, kaip noriu taip žmogų priimu, kaip noriu taip atleidžiu, darbo laikas, tai niekas ten nepaskaičiuoja, nes jis skaičiuoja 3 mėnesių. Sumin darbo laiko apskaita. 3 mėnesių laikotarpyje tau skaičiuoja tavo darbo laiką. Šiandien tu dirbi 12 valandų, rytoj 12 valandų, tu dirbi šeštadienį, kitą savaitę darbdavys neturi tau darbo, tai tu gali gerai čia gali pailsėti, tipo. Ir taip toliau. Per 3 mėnesius tau suskaičiuos tavo darbo laiką, kiek tu dirbai. Bet reikia pastebėti, kai tu dirbi tokį grafiką, tau nemoka už viršvalandžius. Nes jeigu tu dirbai 12 valandų tą dieną, tai tau jau 4 valandas susidaro viršvalandžių, bet tau už tas 4 valandas nemoka. Tai pavyzdžiui, Didžioji Britanija, jo, arba ta pati Airija, jie atlyginimus darbuotojams sumoka už savaitę, jo? Tai jeigu tu savaitę 40 valandų, o tu dirbai 60 valandų, tai tu už 20 valandų gausi kaip viršvalandinį darbą. Bet pas mus tu to negausi, nes po 3 mėnesių tau, per 3 mėnesius tau duos laisvadienius ir reiškia tų viršvalandinių. Žinot, kaip senais laikais sakydavo darbininkai, kodėl aš turiu skolinti savo darbdavį 2 savaitės? Taip, ir taip skolinasi, bet aš rūtų dar ne apie tai norėjau kalbėti. Aš norėjau kalbėti, vat jūs apie bankus kalbėjot, tai aš dabar galvoju, o kiek įstaigų įmonių turi tuose bankuose savo sąskaitų, nes kaip Snoras bankrutavo, tai savivaldybių pinigai, atsimenu, kalbėjo tas pats Vilniaus viešojo transporto pinigų ten labai daug dingo, tai kaip čia bus, nes dabar jau įmonės turi rimtų problemų, nes Europa pradėjo būti atsargesnė, mažiau perka. Palūkanos banko užaugo, reiškia žmonės, kurie turi kreditus, turi daugiau mokėti palūkanų. Ir visi tą patį, kas pasiskolinės iš banko būsto ir taip toliau. Tai jie tada žiūri su atsarga, nes nežinia, kaip čia bus. Karas tęsiasi, niekas nežino, kai kokia čia bus mūsų ta toliau situacija ir nustojo pirkti. Ir mūsų įmonė šiandien patiria didžiulių problemų. Ką reiškia dabar, kai tokios kainos tave išleidžia prastovom, arba tai čia prastovuose tai dar gerai, arba tave iš viso atleidžia, arba tau pasiūlo dirbti 4 dienų savaitę, kad surasti kažkokį tą sprendimą, kad įmonė toliau galėtų gyvuoti. Ir dabar, dar žinot kaip, niekas taip garsiai nekalba, nes pas mus iš viso verslas neįpratęs garsiai kalbėti prieš valdžią.
Nes jeigu tu pakalbėsi, tai viešieji pirkimai, tai tu kažko ten negausi galbūt. Arba iš viso bus... Mes apie jūs arba apie tos, kurie gauna vaikelį. Apie tokius Kestas dalykus. Tai va, jeigu apie viešos pirkimus, tai šitą temą mus irgi labai domina. Kestas pas mus asas. Asas, gerai. Mes ten, jisai ten tokių dalykų prirankėjo. Turime. Ir mum dabar, va, tai, žinot, neįsim su vėliavom pirmadienį. Neįsim. Todėl, kad mes nutarėm, kad miestas bus tuščias ir nebus kam pasakyti savo žinios. Mes reikalausim kitą dieną ir iš inovacijų ministerijos ir iš vyriausybės. Klausykit, nustokim rūpintis tik tai IT kompiuteristais, kurios atvešėm iš Baltarusijos. Pasirūpinkime savo žmonėmis. Jeigu norime, kad jie išliktų Lietuvoje ir čia kurtų gyvenime. O neišvažiuotų paskutinis darbingas žmogus. O mes tada... tokias tu ateisim. Gerai, aš ateisiu, su čia kuokom. Prašysiu jūsų pagalbos. mes ateisim kaip reiškia, jūsų rimčiausi remėjai. Gerai, ačiū. Tai va, nes iš tikrųjų šitom įmonėm reikia padėti. Dar rūta yra vienas klausimas, kurį reikės galbūt kada nors pašnekėti ir su tai žmonėmis, tai yra socialinių įmonių. Kadangi buvo priimta ta reforma, kad žmonės su negale turi eiti į atvirą rinką. Nes ten kažkokie ten uždarbiauja, išnaudoja ir taip toliau. Buvo tokiu atveju, aš taip. To neneigiu, to išnaudojimo. Bet dabar... Pavyzdžiui, Šiauliuose mes turim jau labai regėjimo negalę turinčių žmonių ir ten Šiauliuose ta įmonė, kiek aš ir pažįstu, dar prieš nepriklausomybę jinai ten buvo. Ir dabar sako, kad žmonės su negalė atleidžia, bet įima sveikus tos regėjimo negalę turinčių žmonės. Tai reiškia, jie yra įstumiami, todėl kad darbdaviui jie sakė, kad finansavimas yra tik tai ribotas, tai vat apie tas įmonės irgi reikėtų pakalbėti, bet kaip iš viso vyksta ta reforma, kurią jie priėmė, nes tas įmonės uždarė, ta prasme, tom įmonės nebegauna to finansavimo, kur turėjo gauti, kada ateina žmogus. Čia ta reforma, kur ten reikia, Maldeikienė sakė, reikia uždaryti, nes labai daug pelnų. Ir tas žmogus tų ratukais, kuris važinėja po tai va, pasieimą. Tai dabar įdomu man. Kokiam sekomitetui norėjo vadovauti? Jis norėjo biudžeto ir finansų vadovauti. Taip, be jokio išsilavinimo norėjo vadovauti, todėl kad nuo integracijai. Labai gerai. Bet tai, nu, taip ir būtų. Bet kažkaip tai susiturėjo nuo to viso reikalo. Tai čia šitą būtinai kalbėsim. Bet dabar vadovauja socialinių reikalų. Taip, vadovauja socialinių reikalų ir jie šitų problemų nemato. Dar labiau. Koks jos suvokimas yra aplame? Kas jis pagal išsilavinimą tas žmogus? Jisai baigė kompiuterinius kažkokius tai kursus. Vidurinę baigė. Nu, jisai turi stiprią negalę. Ir tai nėra pagrindas vadovaut kompiuterius. Ne, nu tai stiprią negalę tai ir kita Seimo narė turi. Bet kuri turi ir daug geresnį išsilavinimą. Taip. Tai čia, nu, aš suprantu, kad žmogus yra tai dar išsilavinimas yra ne viskas. Yra tas noras, apie kurį jūs kalbėjote. Ar norim, ar mes esame savo šalies, ar mes mylime savo žmonės, ar mes norime dėl jų kad nors padaryti, ar mes tik ateitam tam tikrą interesą padarom. Kažkas dėl revoliuto, kažkas dar dėl kažko, kažkieno tai interesas, bet bendro intereso Lietuvos. Taigi žiūrėkim čia, tai noras, kad aš noriu, kad šitiem žmonėm aš ko čia atėjau. Aš noriu pasakyti, ką žinot, kai tau paskambina moteris iš mažos gyvenamos vietos ir sako, taigi kur man dabar eiti? Pas mane vaikai, sako, jeigu nebūtų vaikų, nebūtų čia mokykla, neeitų, tai aš paimčiau lagaminą ir išvažiuočiau ir ieškočiau ten darbo. Bet iš kitos pusės, kaip važiuojame į tą pasaulį ir mato. Taigi, žinokit, nėra dabar labai lengva ir su tais darbais. Tai niekas ten susiradęs nelaukia. Ukrainiečių privažiavę labai daug. Ir iš tikrųjų jau ir tie užsieniečiai pyksta, kad dempinguojam jų darbo jėgą, atlyginimus ir taip toliau. Ir jie sako, jūs kurkit pas save gerovę. Taigi, kiek pinigų Lietuva gauna iš Europos, tai darykit ką nors. O taip? Ne šiaip savo, žinot, padariau interesą savo ir išeinu. Kristina, bet šitie vis tiek tie praėję metai jūsų profsąjungoje buvo dideli.
nes įvyko didžiulis streikas Vilniaus vairuotojų. Jisai buvo įvairiai žlugdomas ir solidarumo būtent profsąjunga, didžiausia jūsų profsąjunga, būtent vairuotojų profsąjunga. Aš dabar turiu didelę pagarbą kiekvieną kartą praleidu, kiekvieną vairuotoją. Nežinau, kad kiekvienas iš jų ryžosi tam dalykui. Jie sustabdė šitą transportą ir išsireikalavo. Nu, kažkiek išsireikalavo savo pagarbos, kažkokios. Tai aš dabar jau, nu, anksčiau dar pagalvodavai, o, čia lenda tie troleibusai. Aš dabar taip vat su malonumu praleidžiu, nors ir tris. Taip, nes ten vairuoja didvyriai mūsų. Bet va, tai yra tiesiog žmonės tai parodo, kad jeigu žmonės sukelia, atsikelia, tai su jais pradeda skaitytis. Bet žinokit, yra dėl ko. Ir tą, ką pasakė gerbiama Vilija, dėl tų mokyklų ir dėl tų rajonų, mes jau matom, tikrai darysime tos protestus, viską surinksime, kas iš tikrųjų mums skauda. Yra labai daug problemų, yra toks sodros, dabar gauname 155 žmonės vyresnio amžiaus. Jeigu neturėsi aukšto išsilavinimo, pasirodo iki 2024 metų, jie turi turėti aukštą išsilavinimą. Tai žinot, ką reiškia, kai tu esi prieš pensinio amžiaus ir kur tu dabar eisi tą aukštą išsilavinimą įsigyti? Eisi į Riomerį mokytis ir tau ir kainuoja viešojo administravimo ten tokia yra visiškai baisi specialybė. Va. Rūta, nebaisi, aš baigiau tas pokalbį. Tai va, ir vienu žodžiu, ir tada mokėti už tą mokslą reikia. Ir kitas dalykas, jeigu žmogus jau 30 metų dirba tokioj srity, tai jis jau turi tą patirtį, jis labai gerai žino. Užsienį, jeigu bet tu turi... Bet čia jūs apie naują valstybės tarnybos įstatymą šneka? Aš kalbu dar apie seną. Nes naujam tai ten lyg tai padaryta išimtis, kiek aš žinau, projekte. Tai gali būti, dabar vyksta tam tikri pataisimai jau po mūsų šito klausimo viešinimo. Nes aš šiandien Seimo komiteto posėdį žiūrėjau. Jo, bet čia jau, Kestutį, mes jau tam tikrų žingsnius padarėme, nes dar per anksti dėkoti, kai bus tikrai tie žmonės liks darbe, nes mes bandėm kalbėti ir įrodyti, kad, klausykit, nu ką reiškia dabar prieš pensinio amžiaus tave išmeta į gatvę. Tu jau darbo naujo rajone niekur nesurasi, reiškia, tu tapsi pašalpos gavėjas. Tai geriau ta žmogus tegul dirba. Teikia paslaugai, kad jis tikrai gerai ten dirba. Tai kodėl reikia atleisti? Nu, tai va, čia, va, žinot, nu, reikia nu, tai reforma, iš tikrųjų, tai reformai, tai reikia labai ten, nes žmonės tiesiog nesupranta, kas vyksta, kas su jais ten bus. Katastrofa vyksta. Ten visiška katastrofa. Aš taip pažiūrėjau šiandien tą komiteto posėdį ir koks jie ten sprendimus primė, ir kas ten yra sudėta, tai valstybės tarnybos nebeliks. Ne, tai jie naikina nebeliks. Valstybės tarnybą kaip tokia, jie uabizuoja visą taip. Valstybės tarnybą. Nu. Jie naikina kaip tokią, nu, tą statusą valstybės tarnautojo ir jo, visus dabar, žinot, augimą, galimybę aukti, galimybę ten gauti. Daryti, tai jeigu jūs patiksite viršininkui, tai jūs auksite. Jūs gausite koeficientus, jūs gausite galimybės tobulintis kursus ir taip toliau. Bet jeigu nepatiksi viršininkui, tai nieko tu nepausite. Pavyzdžiui, sėdi tokia Garbačiauskaitė ir vieni jai patinka. Ne? O pavyzdžiui, tiesiog išsilavinęs padarų žmogus, kuris turi moralų žmogus, jie nepatinka. Ir jinai va, toks. Visų neišmes valdininkų. Ten giminai čia vietų liks, patikėk. Bet tai čia korupcinė sistema. Bet kitas dalykas, ką reiškia užauginti paklusnius darbuotojus. Nu, žinom, mesgi dirbam, ką reiškia, kad būtų paklusnus, niekur nesikištų, nieko nematytų ir taip toliau. Nu, tai čia yra katastrofa. Čia yra katastrofa. Vat būtent, Ričardas Mykolaitis sako, Rūta, jūs europiečiškai praleidžiate viešąjį transportą. Ne, aš su didelė pagarba ir kiekvieną kartą prisimindama, jūs esate didvyriai, žinokite, nes šitoje apkiautelių ir susitaikelių su savo likimu tautoje, jūs iš tikrųjų parodėte didžiulį pavyzdį, kad vis dėlto galima ir kad valdžia bijo, kada jai duodama šlapius kudurį per snapą. Jo, taip, bet atlaikyti rūtą labai sunku.